Taigi, labas rytas. Aš labai džiaugiuosi, kad galiu būti tarp jūsų. Kad mes visi suspėjome susirinkti šitas iškilmes. Ir kad sabata mums yra ypatinga diena. Ne taip senai mes buvome Slovenijoje. Ir iš ten aš taip pat turiu tokią ataskaitą, galbūt jau esate girdėję ir matę, bet jeigu jūs norėsit vėliau, truputėlį aš galėsiu apie tai papasakoti daugiau. Bet aš turėjau tokį įdomų klausimą, kurį norėjau užduoti žydams, hebrajam. Ir kadangi ten tarp tų pastorių buvo vienas pažįstamas hebrajų, rusiškai kalbantis pastorius. Ir man pasisekė šitą klausimą jam užduoti. Kad aš tyrinėjau savaitės dienų kilmę. Aš atradau, kad 7 dienų ciklas aš supratau, kad Pabaltijo gyventojai visą tą ciklą gavo iš Rusijos. Rusai tuo metu tai gavo iš krikščionių. Žinoma, tai buvo viskas susiję su krikščionimis iš Romos. O krikščionis šitą savaitės ciklą gavo iš žydų. O žydai pasakoja, kad šitą visą ciklą savaitės gavo nuo pasakojimo apie kūrimo savaitę. Ir todėl mes šiandieną įvairiose šalyse turime skirtingus pavadinimus tų savaitės dienų. Europos šalis labai daugelį dienų pavadinimus gavo nuo astrologijos. Pavyzdžiui, kaip ir Saulės diena. Ir man buvo labai įdomu, kaip žydai, patys žydai vadina šitą dieną. Ir man labai patiko, jie pasakė, pas mūsų dienos labai paprastai vadinamos. Pirma diena, antra diena, trečia diena, ketvirta diena, penkta diena, šešta ir sabato. Tai žinot, kada jūs tai žinote ir aš tai žinau. Kada mes skaitome ketvirtą Dievo įsakymą. Tada viskas labai aišku, viskas labai aišku. Šešias dienas reikia dirbti. A sobota sabato. O sabota sabata. А сегодня у нас особенный суббота, сабата. О, сегодня мы имеем ипотинга сабата. Когда мы хотим полностью освободиться от греховной ноши. Когда нас норим полной исцелайсвити, но нодемес на что. Чтобы сегодняшний праздник у нас не был только физическим, но и душевным, и духовным. Ir kad šiandieninė šventė ne tik būtų fizinė, bet ir tokia dvasinė širdies šventės. Мы хотим, чтобы Бог все наши грехи отнял. Mes norime, kad Dievas visas mūsų nuodėmes paimtų ir mūsų išlaisvintų. Ir kad mes šiandieną patirtumėm tikrą sabatą, poilsį. Kada šiandieną žiūriu į mūsų sesę Loretą, kuri tiek gėdojo daug ir meldėsi. Žinot, ką aš ten matau? Ulučšenie zdarovė. Sveikatos pagerėjimas. Zdarovė vozvašaitsa. Sveikata, tai aš nežinau, ką kiti sako. Ir aš linkiu, kad jį pradėtų ir vaikščioti, ne tik tais dainuotų įsidėtų. Ir šiandien snovo būdėm prasyti, štob Bog jau padnėl na nogį.
Ir šiandieną vėl prašysime Dievo, kad Dievas pakeltų jam koją. Kad tokio nesidėlė. Kad tik jinai nesidėlė. Na, Bog znai, što každomu dėlė jis svoje vrėmė. Bet Dievas žino, kad kiekvienam reikalui yra savas laikas. Ir ta ži galava, kuri brat čitavo Rimenam asmai glava. Ir ta pati, tas pats tekstas, kurį skaitė sesuo, ten yra 28 eilutė. Kuri gavri, što verušo vse vieši idiot blago pauči. Ten kalbama, kad tikinčiam viskas išeina į gerą. И поэтому все этапы, когда Бог нас так сохраняет и постепенно исцеляет, значит, у него особенный план. И тогда все эти этапы, где Дева нас постоянно исцеляет и надо... Есть такое, да, там? Ты в этом Дева Павел. Почитай по-литовски, чтобы вы знали, о чем речь. Чтобы вы знали, чтобы посмотреть немножко по-другому на эту нашу жизнь. Be to žinome, kad viskas išeina į gerą mylintiems Dievą, būtent jo valia pašaukiesiams. Ir šitą reikia atsiminti. Kada mes prosim u Boga zdarovia, kada mes prašome pas Dievą sveikatos, duchovnai, duševnai, fiziskai, dvasinės, fizinės sveikatos, kada mes sredstva, kada mes chatim, kada mes žiūrime į tas priemonės, kurių mes norime. Bog želait samai lūčiai nam peredati. Dievas trokšta mums perduoti patį geriausią. Jo planas siejamas su viešnosti, toškį zrenį viešnosti, ir patom su da. Nes jo planas yra susijęs su visa amžinybė, visų pirmiausia. O mūsų planas yra diena. O mūsų planas yra tik mūsų diena, šita diena, kitoji diena. O pasi viskas atvirkščiai. Ir todėl labai dažnai mes nesuprantam, kodėl visa tai vyksta, kodėl tai. Ir поэтому мы имеем право попросить, чтобы мы посмотрели на свою жизнь, на церковную жизнь глазами Иисуса. Ir todėl mes turime teisę paprašyti, kad mes galėtume pažiūrėti į savo gyvenimą, į bažnyčios gyvenimą Jėzaus akimis. И вот сегодняшний текст. Ir šiandieninis tekstas. Так и говорит. Taip ir sam. Что Бог любит видеть людей, которые только занимаются своими делами. Kad Dievas myli žmonės tik tuos, kurie užsiima savo reikalais. Каждый идет по свою дорогу. Kuris eina kiekvieną savo keliu. А грехи кому передает? O nuodėmės kam perduoda? Иисус. Jėzus. Собирает грехи, делает грехи, производит грехи и Иисус. Surenka nuodėmės, daro nuodėmės ir visas jas atiduoda jiems. И как долго это можно делать? Ir kaip ilgai tai galima daryti? У него хватит терпения еще? Ar jam dar užteks kantrybės? Да, он терпеливый. Taip, jis yra kantrus. Но сознательно испытать его терпение не стоит. Bet sąmoningai bandyti jo kantrybę nedera. Лучше просить, чтобы меньше грешили. Geriau prašyti, kad mažiau nusidėtų. И больше его любить. Ir daugiau jį mylėtų. И видите, как он трудился? Ir matote, kaip jis dirbo? Он взял на себе все наши грехи. Jis paėmė ant savo pečių visus, visas mūsų nuodėmes. И умер ради нас. Ir numirė dėl mūsų. И так в Библии вспоминается предательство убить Иисуса. Taigi Biblijoje yra kalbama apie išdavystę nužudyti Jėzų. И предательство участвует Иуда Искариот. Ir šitoje išdavystėje dalyvauja Judas Iskarijotas. И куда он идет? Ir kuris jį nukeliauja? Pirmas slovo, kur tai? Pirmas žodis, kaip yra parašyta? Pirmas svešininką. Jis nukeliavo pas vyriausiai kunigą. Mes často думаем, что Judas самый большой грешник. Mes skaitome ir galvojame, kad Judas yra pats didžiausias nusidėjėlis. А если серьезно? O jeigu rimtai? Он только такой, ну скажем, одна час. Один механизм, да, такой. Bet jeigu taip rimtai pagalvotume, kaip maža detalė iš laikrodžio. Главная ответственность данной ситуации была первосвященника. Didžiausia atsakomybė šitoje ситуации buvo vyriausiam kunigui. Юда был использован. И Юдас buvo panaudotas. Почему можно было Юду так использовать? Kodėl Judą buvo galima taip panaudoti? Katrai tam buvo priečina. Kokia buvo priežastis? Mošinė skazai. Galit jūs įvardinti? Sistra gavili, što on... Vor. Nu da. Vengi prisvaivo. Kto įdumai padrugome išo, eto хорошо atskazano. Tai gerai pasakyta, kad dar kitai galvoja. A kto padrugome išo dumai? А почему не любил? Не милил Иисус. Любил деньги. Любил деньги. Другим милил деньги.
А если еще глубже зайдем? И дар гелио ему пожелтумен. Это как идем. Это все правильно. Там деньги, любви. А если еще глубже? Ой, дар гелио. Иуда был недоволен Иисусом. Judas buvo nepatenkintas Jėzus. Jėmu nenaravės planai Jėzusą. Jam nepatiko Jėzus planai. Jėmu pokazalo, što nada Jėzusą nemuško apučiati, što man bėl mudrėje. Jam pasirodė, kad reikia Jėzų truputėlį pakoreguoti, pamokyti. Ir vėl tam įpravi, paprosak biznes, što man bėl mudrėje. Ir čia jūs esate teisūs. Čia, kad verslas būtų geresnis. Kada jis posti, što man pasmatrėl, kto tu tumnėjai ir pastavėl na pirmą mėsį. Kada jis išsirenka postus, ką pasakyti pirmą vietą. Ir kada jis zanimaitis politiskim vaprosam, man tolinas paminat, što nada kance kancov asovadyti zemlių. Ir kada jis galvoja politinį perspektyvą, jis atsimena, kad galų galia reikia išlaisvinti žemę. Ir jiemu pakazalo, što pirmas svešteininkai, ani modriai liūdė, ani hodė svobodų. Ir jam pasirodė, kad vyriausiai kunigai yra išmintingi žmonės, nes jiems reikia... Jiemu tožia kazalo, što nada padėršti planą pirmas svešteininkai. Ir jam pasirodė, kad reikia palaikyti vyriausiai kunigų tuos planus. Daug planų. Daug planų. Nu, aš tu nada spomnė kliučiavą į slovą. O ką reikia prisiminti pagrindinį žodį? Nedavolin. Nepasitenkinęs. Kada mes nedavariajam Jėzusu? Kada mes nepasitikime Jėzumi? Kada nam kaži, što nas zabil? Kada mums atrodo, kad jis mus pamiršo, kad jis netaip elgėsi? Pajavliajica vazmožnas ili, skažim, počva. Tada atsiranda tokia dirba išdavystė. Tai tu nada pomyk, da? Ir šitą reikia atsiminti. Aš manę mūsų predatėlę, po truputėlį galime taip būti tokiais išdavykais Jėzų. Ir to mėste, kde nada svedėčiais to ajei liūdį, Jėzus liūdį. Ir toje vietoje, kur reikia liūdyti apie Jėzus meilę. Načinajam byti sekretariom satanai. Pradedame būti šetono sekretoriais. Ir rasprastanajam jėvo dėlą. Ir tada platiname jo visus reikalus. Tai yra priliatais to. Ir tai yra išdavystė. Я правильно говорю, да? А раз ты с ними сокол, да?